komentaras apie rungtynes? Reikia pasveikinti Dzūkiją su pergale pelnytą. Labai toks pradžioj rungtynių surprizas buvo, kaip jie pradėjo 5-6-0 tritaškiais. Tai buvo mūsų didžiausia klaida, nes jie įgijo per visą žaidimą pasitikėjimą ir niekaip neprivertėm jų žaisti su tam tikra įtampa, žaidė tikrai laisvai ir niekaip negalėjom grįžti ir taip, kad perlaužti, kad grįžti vieno ar dviejų metimų atstumų. Ir džiaugiuosi, komanda padarė tik 6 klaidas, šitas su naujų žaidėjų žaidžiant, surendi, tai tikrai tai nudžiugino, bet gynyboje praleis 90 taškų, manau, kad neįmanoma laimėti išvykoje, taip leidžiant žaisti. Kiek tie varžovai buvo jūsų rizikos prie trijų taškų linijos, kiek kad tai buvo daugiau gynybos klaidas? Kaip lieka 5 sekundės, turbūt gavom gal 10 metimų, likus paskutinės 5 sekundės, gavom 10 metimų ir praktiškai iš jų pusė buvo įveida. Tai čia yra gynyba vienas prieš vienas, jau turi žinoti varžovo silpnas, stiprias vietas, rizikuodamas kažkiek atiduoti silpnas. Tai šitoje vietoje tikrai, peržiūrint video, galėsim suskaičiuoti, kur tos buvo klaidos, bet šiuo metu matau, kad neįvykdėm užduočių. Net kelis kartus buvot priartėję per kelis taškus, kaip ir minėjot, ir nepavykdavo perlaužt. Turit minčių, kodėl teisme tuo momentu užsikrisdavot? Manau, kad vis dėlto Dzūkijoje yra patyrusi komanda, turi patyrusių žaidėjų, kas yra svarbu, ramume, pas jos nebuvo jokios panikos. Čia, ką mes norėjom ir pagreitinti žaidimą, bet tikrai jie, matęs, nepersilaužė ir manau, kad psichologinis karas šiandien buvo jų pusė. Kiek tu dabartinė komplektacija yra arti to, su kuo planuojate finišuoti sezoną? Manau, kad minimaliai bent dar vieno dviejų žaidėjų trūksta. A tai treneri, komentaras apie rungtynes. Rungtynes pradėjome neblogai, žaidėme gerai 5 minutės, bet nedaugiau. O toliau, ką galiu apibūdinti, kad žaidimas buvo blogas, bloga kokybė, situacijų išpildymas blogas ir teko remtis individualiais veiksmais. Gerai, kad čia buvo pataikymas. O šiaip tai galim būti laimingi, kad laimėjom, nes tikrai sunkios rungtynės buvo. Kas būtent nesiklostė, jeigu turi pamenį, kad kažkas komandiškai nesiklėjo žaidimą? Taip, jeigu mes darom pusę metų žaidžiam ten vieną derinį, kažkokį tai daleiskim. Ar ten du, kurio senas derinys ir jį pamirštat, netikėtai per šias rungtynės kažkaip tai keistat, tai pagalvojus pasižiūrinti žaidėjus. Koncentracija kažkokiuose tai momentuose, gynyboje koncentracija, mes ruošiamės, turim laiko pasiruošti. Ten 4 dienas ar 5 dienas rungtynėm ir žinom, kaip praeinam užtvaras, o mes to nedarome paprasčiausiai. Tai. Bet sakau, gerai, kad buvo geriai individualus veiksmai ir pataikymas neblogas. A kiek Niukirko netektis turėjo įtakos rungtynėms ir kiek kokia ten situacija galbūt aiškiai? Nu, situacija neaiškiai. Daktarai, kai pasižiūrės rimčiau, tada bus aišku. Aišku, netektis didelė netektis, nes turim 2 pirmus numerius ir tenka Zigmantavičių pavaduot. Kažkiek šiandien jiem gavosi, kažkiek tai taipogi nesigavo, nes sunku jam perteikti savo mintis, ką komanda nori padaryti, kaip ir momentais. Bet momentais atsilaikė šitoj pozicijai, pats gynybui tada tapom gal stipresni. Apskritai Zigmantavičius, na, vertinant rungtynės su Neptūnu, atrodo žengia žingsnį į priekį, ar tam pastebite ar treniruotėse? Kad per treniruotės visi neblogai atrodo, kai žaidžia, sakau, tarpusavį, bet kaip reikia žaisti su kitu priešininku, šiek tiek kitai visą laiką būna. Tikėjotės iš Randitovičiaus tokios lyderystės, kai šis žaidėjas atvyko šiandien, atrodė, kad, na, kaip prasakėt, individualiais veiksmais buvo pasiruošęs viską nuspręsti? Taip, daug maž tikėjus, nes jis ta turi lyderių gislelę, kai jis jaučia pasitikėjimą. Bet vėlgi reikia pataikyti, metę savo metimus, šiam pataikė, viskas turkuoja.